Žaidėjai buvo išsilgę namų rungtynių, sveikinimai jiems, jie žaidė šiandien kartu, parodė reakciją po paskutinių nekokių rungtynių, švelniai tarius. Turim išmokti, aišku, reakciją parodyti ir po laimėtų rungtynių. Sveikinimai žaidėjams dar kartą, sveikinimai B tribūnai su 24 gimtadieniu. Aš manau, kad šiandien pergalę pasiekėm todėl, kad kontroliavome emocijas. Lietkabelis sužaidė turbūt geriausias puolimo rungtynės šį sezoną, fantastiškai pataikydami iš toli. Bet tikrai per kančias, per tos gynybinius stopus pasidarėm tada, kada reikėjo, lemiamu momentu. Ir tikrai tai yra komandinė pergalė, nebuvo kažkokio išreikšto lyderio, todėl tikrai džiaugiuosi už komandą. Vienu metu turėjote ir plius 13 taškų, ko galbūt pritrūko, kad iki galo tas rungtynės būtų galima nulaužti dar galbūt antrajame kėlinyje? Daug ko trūksta, kartais kantrybės, kartais geresnio to kaip pasakyt, mes tą vadinam angliškai big rebounds, kur tikrai žinom, kad Lietkabelis nepasiduos, jie turi tuos žaidėjus, kurie haslina, ypač dideli, kuriais ant tos lentos kažkur vieną kitą praleidom ir tas mums labai skaudėjo, nes po tų atkovotų puolime kamolių sekė tritaškai, kas yra turbūt skaudžiausias epizodas rungtynėse. Gal 5 tokias atakas suskaičiavome, jau 15 taškų, tai tas turbūt Lietkabelį ir laikė šiandien. Atrodo, neblogai pasiteisino ir tas sprendimas vienu metu ir Echodui ir tam pačiam kairiu žaisti 5, 20 kamuolių puolime viso nusėmėt. Ne pirmą kartą mes žaidžiam dideliu 5, mums jisai teisinas, jo labiau, kad šiandien turėjom ir rotacijos problemų, tiek nežaidė tiek Lukas, tiek Lekūnas, kurie tą poziciją 4 kartais užpildo, tai turėjom verstis jais ir kiti žaidėjai atstovėjo už tos, kurių nebuvo. Atrodo, kad per pratesimą jau daugiau energijos tiesiog turėjote nei varžovai. Tikrai taip, nes paskutinės rungtynės jos tikrai nebuvo rasta, net, nežinau, su padidinimuoju stiklu, tai šiandien ta energija tryško 2 valandos dar prieš rungtynės. Treneri, kiek esat patenkintas komandos Svičol gynyba, nes matėm nemažai tritaškių į veidą po išsikeitimų? Na, treneris niekada nebus pilnai patenkintas, nes tikrai tuos vadinamus mismečius iš viršaus, mažiukai prieš didelius, mes tikrai daug taškų prasileidom, tiek tritaškių, tiek prasiveržimų, tai tikrai tobulumui ribų nėra. Kartais tikrai sunkius tos metimus įsimesdavo ir jokių priekaištų net negalima žaidėjus surasti, bet kartais prasileisdavome į stiprią ranką. Ir tas mums kainuodavo, tai, o kartais tiesiog su pasyviom rankom praleisdavom tritaškus, tai tikrai galim geriau ir tai yra mūsų tikrai viena iš geresnių gynybų, kurią turime ir reikės tos gynybos geresnės jau sekančius rungtynės. Treneri, šiandien ant parketo šiaip buvo daug tokių apsistumdimų, kiek matė tų provokacijų aikšteliai? Aš pasikartosiu, kad mes kontroliavome emocijas savo ir nepasidavėm. Aš didžiuojusi komandą, kad mes iškovojom pergalę. Rytas Vilniaus iškovojo pergalę žaisdami švarų krepšinį. Ta mes darome visą laiką. Supratau. Kiek džiugino galbūt Gyčio Radzevičiaus tokia agresija puolime pirmoji pusėje, matėm galbūt, kad pirmoji sezono pusėje, toj pradžioj, gal Gytis šiek tiek ir strikdavo, šiandien atėjo, iškart pradėjo daryti skirtumą, kiek esat patenkintas tuo? Pasikartosiu ne pirmą ir ne paskutinį kartą, kad mūsų komandoje toks jau tas rosteris, kad tikrai varžovai negali nuspėti, kas tą dieną išaus. Šiandien buvo gal Gyčio geresnė diena. Kita diena kito žaidėjo. Markusas, matot, prametė 15 metimų, bet vis tiek šiandien tikrai davė daug mum energijos lemiamais momentais gynyboje. Ir irgi sureagavo teisingai po paskutinių rungtynių pasyvesnių.
o kiti žaidėjai, jų laikas ateis, be jokių išimčių. Vieną kartą kvestionuojam vieną žaidėją, kitą kartą kvestionuojam kitą žaidėją, bet jie anksčiau ir vėliau sužaidžia visi. Mhm. Kaip tik ir paminėjot, šiandien 5 žaidėjai pelnė 2-ženklį taškų kiekį. Kartais tai būna Markuso Fosterio komanda, galbūt daugiau Markusas ima ant savęs. Kiek jums džiugu kaip treneriui, kad šiandien laimėjot grinai, nu, polime buvo iš visų indėlis taškų prasme. Netik. Labai akcentavom, kad žaistume kaip komanda. Labai norėjom reabilituotis po paskutinių rungtynių. Ir akcentavom, kad žaistume kartu. Žaistume kaip komanda. Nebandytume gelbėti pasaulio po vieną. Ir manau, tas šiandien atsispindėjo taškų išsidalyjime ir dar svarbiau turbūt metimų išsidalyjime. Mhm. Nors ne visi metimai sukrito Gyčiu Masiuliui, jis atrodė šiandien labai agresyvus. Treneri, kiek galbūt sezono pradžioje iš jo trūko agresijos ir kiek džiugu, kad tokį pamatėm Gytį šiandien? Gytis buvo, yra ir bus karys. Ir tas niekada nesikeis. Jisai kažkada iki jo ateis metimas, perdavimas, kažkada neteis, bet jis nepaisant to, jisai eis ant to kamulio, jisai darys tos lemiamus stopus gynybinius ir tikrai ne tas žaidėjas, kuris kustus. Kaip šiandien apskritai pavyko varjo tokia ribota rotacija ir 45 minutės išsilaikyti? Turėjot kažkokį planą minučių paskirstimo su štabu? Jo, turėjom planą rytinėje treniruotėje, kai dar turėjom Ulecką. Po rytinės treniruotės Luko nebeliko, nes užkilo temperatūra. Tai tas tikrai išmuša kartais, nes vis tiek treneriai mes turim planą kažkokį rotacijų ir jį pasiruošiam rytinėse treniruotėse ir tai ne pirmą kartą nutinka, aišku, ne tiek mum ir kitom komandom ir šiek tiek išmuša, bet tikrai trenerių štabas, kurie atsakingi už keitimus, tikrai gerai šiandien suratavo žaidėjus ir sakau vienareikšmiškai komandinė pergalė. Mhm. Jeigu būtume šiandien pralaimėję, būtų 2 pralaimėjimai iš eilės, dabar toks labai atrodo psichologiškai geras bounce backas prieš trečiadienio dvikovą. Kiek apskritai džiaugiatės, kad komandai pavyko atsistatyti, taip sugrįžti? Trečiadienį yra svarbesnis rungtynės ir mums dabar ne tiek čia džiaugtis, nesidžiaugti. Esmė, kad reakcija buvo žaidėjų ir to mes džiaugiamės, o dabar svarbiausia mintis yra pailsėti gerai, atsigaut, paruošti kūnus, paruošti galvą ir padaryti trečiadienį tą, ką privalom padaryti. Kokia yra Ulecko ar Lekūno būklė, ar jie galės žaisti trečiadienį? Žiūrėsim turbūt rytoj, po ryt, kiekvieną dieną po dienos, nes lengva temperatūra turi ir kažkiek peršalė yra abu ir žiūrėsim, kaip jie greit iš to lygos patalo išbris. Markusas skaudžiai nusileido, iš pradžių atrodė baisiai, kaip jiem viskas gerai? Neturiu dar informacijos, žiūrėsim, kalbėsim su gydytojais. Congratulations to Rytas, we had our chance, we didn't use that. We must forget that and we must be ready for next game on Tuesday against Bursa. Coach, in the fourth you were up by 8 and you had like the bad slump. What happened in the end of the fourth quarter and in the overtime? Well, like I said, we didn't use our chance, we didn't play smart, they make some tough shots and that's it for something more, you know. I must watch the game again and to see what must be better from our side.